Garbėzu Kristui, mėly karmelitų kanalą, prenumeratoriai ir svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos rytmetinę maldą, kuri vyks trečiadienį, kovo 3 dieną. Viešpatie, atverk mano lūpas. Ir aš tave šlovinsiu. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus. Už mus gundyto ir kentėjusio. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundyto ir kentėjusio. Ateikite džiaugsmingai viešpačių gėdokim, šaukim iš džiaugsmų mūsų išganimo uolai, dėkodami iki jo artumą, džiaugsmingai traukime šlovinimo giesmes. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundyto ir kentėjusio. Juk viešpas didis Dievas, galingas karalius, visus dievus jisai valdo. Jo rankoje visos žemės gelmės ir kalnų viršūnės jam priklauso. Jo yra jūra, jisai ją sukūrė ir sausumą padaryta jo rankom. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundyto ir kentėjusio. Ateikime jo pagarbinti ir pulkime knipsti, klopkime prieš viešpatį mūsų kūrėje, juk jis mūsų Dievas, mes tauta, kurią jisai gano, kaimenį, kurią jisai veda. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundyto ir kentėjusio. O kas išgirstumėte šiandien, ką jis byloja, nebūkite kieta širdžiai kaip prie Meribos, kaip dykumoje masos dieną. Gundė mane ten jūsų senoliai, jie mane bandė, nors buvo matę mano darbus. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundyto ir kentėjusio. Per 40 metų atgrasi toj kartą man buvo, tariau, tai žmonės, kur širdis paklydo, mano kelių jie negerbė, todėl aš rūšti prisiekiau, jie niekada neišengsi mano atilsio kraštą. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundyto ir kentėjusio. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundyto ir kentėjusio. Teisybė saulė Kristau jau, sklaidykis sielos sutemas, kad šviesa darybių te sugrįž, nes žemė į dieną gražini. Laimingą laiką dovanok, širdim suteikia atgailą, tie jas maldoj panirusias gerumas tavo perkeičia. Padėk atgailaujantiems, iškes visus nepriteklius, nes tavo didžios dovanos, kaltybių naštą lengvina. Diena tavo ištarti, atgyja visą tavyje, ir mes šią dieną džiaugiamės maloniam grįžtami per ją. Trejybė gailestingąją, pasaulis visą šlovina, malonėje atnaujinti, jei naują giesmę giedame. Amen. Amen. Visa, ką darai, Dieve, be galo šventa, kuris Dievas toks didis, kaip mūsų Dievas? Visa, ką darai, Dieve, be galo šventa, kuris Dievas toks didis, kaip mūsų Dievas? Mano balsas garsiai šaukiasi Dievo, mano balsas kyla į Dievą. O, kad mane jis iškirstų. Savo negandų dieną viešpačiai meldžiuosi, rankas tiesi be poliso visą naktį, bet mano širdis paguodos neranda. Prisimenu Dievą ir vaitoju, vos pagalvojat, prarandu aš viltį. Akių man sudėti neleidi, aš pasimetęs, neprataru žodžio. Apie senovės dienas vėl galvoju, menų vaikus ankstesniuosius. Su savimi per naktį kalbuosi, mastau ir savęs klausinėjau. Ar jau amžiams atstumė mūsų viešpas ir niekada nebus mums maloningas? Nejau jis liovėsi mūsų mylėjęs ir amžinai jo pažadas liks neištiesėtas? Argi užmiršo Dievas atjautą savo, pykčių įniršyje išseko jo gailestingumas? Tuomet tariau, mano kaltybė, kad aukščiausiojo dešinė atsimainė. Mastau, viešpatė, apie tavo darbus. Atsimenu tavo ankstesnius stebuklus. Apmastau visą, ką esi padaręs, ir apsvarstau tavo veikimą. Visa, ką darai, Dieve, be galo šventa. Kuris Dievas toks didis, kaip mūsų Dievas? Tu esi Dievas darantis nuostabiausius darbus, savo galybę tautoms apreiškiai. Galingų mostų atpirkai savo tautą, Jokūbo ir Juozapo ainius. Dieve, vandenis tave išvydo, vandenis pamatė tave ir pabūgo.
Net jūros gelmės drebėjo. Debesis lietumi prapliupo. Griausmų tavojų aidėjo padangės. Žaibavo visur tavo strėlės. Trenkė per kūnas, lyg ratui dardėjo. Tavo žaibai suplisko visatoj. Žemė drebėjo ir purtės. Tavo kelias nusidriekė per jūrą. Per galingus vandenis tavo takas. Bet tavo pėdos buvo nematomos. Kaip kaimene tu vedi savo tautą, Mozės ir Aarono rankom. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Visa ką darai Dieve, be galo šventa, kuris Dievas toks didis kaip mūsų Dievas. Mano širdis džiaugauja Viešpatyje, jis pažemina, jis ir išaukštins. Mano širdis džiugauja Viešpatį, jis pažemina, jis ir išaukštins. Mano širdis džiugauja Viešpatyje, mano gale išaukštinta Dievo. Juokiasi mano burna iš priešų, savo pergalę aš džiaugiuosi. Nėra kito, taip švento kaip Viešpats, išskyrus tave tikrai nerasi kito, nėra tokios uolos kaip mūsų Dievas. Liaukitės iš didžiai kalbėję. Tie miršta jūsų burnoje įžūlų žodžiai. Juk Viešpats yra žinantis Dievas, jis nulėmė viską. Galiūnų lankai sulūžta, o silpnieji jėga apsijuose. Kadaise buvę sotų turi tarnauti už duoną, o alkanieji daugiau nebelksta. Bevaisė pagimdė septynis, o daugia vaikį vienišą paliko. Viešpats siunčia mirtį ir gyvastį teikia. Nuveda į šiolą ir prikelia vėliai. Viešpas vargais nukamuoja ir džiugina turtais. Jis pažemina, jis ir išaukštins. Jis vargšą ištraukia iš dulkių, iš šiukšlyno pakelia skurdžių. Sodina jis su didžiūnais, suteikia garbingą vietą. Pagalba Nes viešpačiai žemės tulpai priklauso, ant jų jis paremė pasaulį. Savo ištikimųjų žingsnius įsaugo, o nedorėlį žus apsibėja. Juk savo jėga žmogus nugalėti negali. Viešpatė sutriuškinti bus jo priešai, aukščiausia danguje sugriaudės. Viešpas tie žemės pakraščius, suteiks stiprybę savo karaliui ir pergalę savo pateptajam. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Mano širdis džiugauja Viešpatį, jis pažemina, jis ir išaukštins. Viešpats yra karalius, te džiugauja žemė. Viešpats yra karalius, te džiugauja žemė. Viešpats yra karalius, te džiugauja žemė, te krikštauri tolimusios savos. Debesis ir patamsiai jie apsupę, teisumas ir teisingumas perėmė sostą. Pirmą savęs jis siunčia ugnį ir sunaikina visus savo priešus. Nuo jo žaibų nušvinta pasaulis, žemė tai mato ir dreba. Viešpatės artume, kalnai tirpsta lyg vaškas, žemė visa nuo viešpatės artumo. Dangus skelbė jo teisumą ir visos tautos regi jo garbę. Visi drožinių garbintojai susigėdo, veltui jie gilėsi stabais beverčiais. Visos dieviškos būtybės prieš jį puola kniūpščios. Zionas tai girdi ir džiaugės, Judo miestai, Viešpatie džiugauja dėl tavo teisumo. Tu Viešpatie visoje žemėje esi iškilniausias, už visus dievus didingesnis. Viešpat myli tuos, kurie pikto nekenčia, savo ištikimųjų gyvas jis saugo, gelbsi juos iš nedorėlių rankos. Šviesa spindi teisėjams, džiaugsmas tyriems ir širdžiams. Džiaugitės Viešpatie teisėjai, dėkokite jo šventajam vardui. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius amen. Viešpats yra karalius, tai džiugauja žemė. Viešpats tavo Dievas išsirinko iš visų žemės tautų tave, būti jo branginama tauta. Nes Viešpats mylėjo jūs ir laikėsi priesaikos, kurią jis buvo davęs tavo protėviams. Viešpats išvedė jūs galingą ranką ir atpirko tave iš vergijos namų, iš farono, Egipto karaliaus rankos. Todėl žinok, kad Viešpats tavo Dievas yra Dievas, ištikimas Dievas, kuris
ištikimai laikosi sandoros su įmylinčiais ir vykdančiais jo įsakymus lyg tūkstantosios kartos. Jis mane išgelbės nuo medžiotojo kilpos. Jis mane išgelbės nuo medžiotojo kilpos. Ir kalbų apgaulingų. Nuo medžiotojo kilpos. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Jis mane išgelbės nuo medžiotojo kilpos. Žmogaus Sūnus atėjo ne kad jam tarnautų, bet pasitarnauti ir savo gyvybės atiduoti, kaip išpirka už daugelį. Žmogaus Sūnus atėjo kad ne jam, kad tarnautų, bet pats tarnauti ir savo gyvybės atiduoti, kaip išpirka už daugelį. Šlovė Viešpačiui Izraelio Dievui, kad aplankė savo tautą ir atnešė išvadavimą. Jis pašaltino gelbėtojams galingą savo tarno Dovido namuose. Kaip nuo senų senovės buvo skelbęs savo šventųjų pranašų lūpomis. Jog mus išgelbės nuo priešų ir iš rankos tų, kurie mūsų nekenčia. Tu jis rodo mūsų protėviams gailestingumą ir atsimena savo šventąją sandorą. Priesaika duota mūsų tėvui Abraomui, jog leis mums išvaduotims iš priešų rankos, be baimės jam tarnauti. Šventumu ir teisumu jokį įvaizdoj per visą savo gyvenimą. O tu, vaikeli, būsi vadinamas aukščiausiai pranašu, nes tu eisi pirmą Viešpaties jam kelią nutiesti. Tu mokysi jo žmonės pažinti išganimą, iš nuodėmio atleidimo. Dėl širdingiausio mūsų Dievo gailestingumo, mus aplankė šviesa iš aukštybių. Kad apšviestų tūnančius tamsoje ir mirties sunksmėje, kad mūsų žingsnius pakreipti į ramybės kelią. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Žmogaus Sūnus atėjo ne kad jam tarnautų, bet pats tarnauti ir savo gyvybės atiduoti, kaip išpirka už daugelį. Dievas Tėvas šventosios dvasios veikimu grynina mūsų širdis ir stiprina meilę. Dėkokime jam ir prašykime, duok mums Viešpatį savo šventąją dvasią. Duok mums Viešpatį savo šventąją dvasią. Mokyk mūsų Viešpatė, visuomet dėkingai iš tavo rankų priimti gerybės ir kantriai pakelti blogybės. Duok mūsų Viešpatė savo šventąją dvasią. Padėk mums vadovautis meilė ne tik svarbiuose dalykuose, bet ir kasdieniame gyvenime. Duok mūsų Viešpatė savo šventąją dvasią. Skatink mums atsisakyti to, kas nereikalinga, kad galėtume padėti skurstantiems mūsų broliams ir seserims. Duok mūsų Viešpatė savo šventąją dvasią. Leisk mums savo kūnę nešioti Kristaus mirtį, nes per jo kūną jums, mums teiki naują gyvenimą. Duok mums Viešpatie savo šventąją dvasę. Trumpoje tyloje išsakykime savo asmeninius prašymus ir maldavimus Dievui. Duok mums Viešpatie savo šventąją dvasę. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mums sugundyti, bet gelbėk mums nuo pikto. Viešpatie Dieve, gaivink savosios bažnyčios ryštą geriesiems darbams, saugok ir gosk ją šiame pasaulyje ir vesk maloningai prie dangaus dovanų. Prašom per mūsų Viešpatį Jėzų Kristų tavo Sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia gyveni iš pasaulyje per amžius. Viešpat mus te palaimina, te saugo nuo visokio blogio ir te nuveda į amžiną į gyvenimą.